Sveiki visi! Šiandien pamokysime, kaip nupiešti kalėdinį vainiką. Šiam piešinims prireiks raudonos, juodos bei žalios. Galime pradėti. Iš pradžių pradėkime nuo kaspino. Kuomet jau nupiešėme kaspiną, nusipieškime vainiko kontūrus. Šiek tiek banguotus piešėme vidinius vainiko kontūrus. Ir piešėme banguotus, šiek tiek lyg pakarpytus išorinius vainiko kontūrus. Vainiko vidų papuoškime keliomis dekoracijomis. Puiku. Dabar metas spalvinti. Raudona spalva nuspalvinkime kaspiną. Bei vainiko viduje esančias dekoracijas. Jas, žinome, galite nuspalvinti ir savo pasirinktomis spalvomis. Vainiką nuspalvinkime žalia spalva. Šis piešinys baigtas. Iki susitikimo!